Sveiki, sveiki, brangų žiūrovai. Ar esate pasiruošę kraują kaitinančiai adrenalino dozijai? Ar ši kova šiandieną prognozuojama tarp numerio 1 ir 7? Todėl nebetampau jums nervų ir startas! Sveiki visi, sulaukė naujo žaidimo. Puikus startas! Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 5. Priekyje numeris 6. Wow! Šalia 5 numerio bėga numeris 3. Aha, štai taip. Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržė numeris 3. Tikrai labai gera kova. Pusė trasos 500 metrų. Pirmasis bėga, trečias. Taip ir toliau, taip ir toliau. Nagi, pirmin. Į priekį smarkiai įsiveržė numeris 4, aplenkęs numerius 3 ir 6. Puiki kova, puiki kova. Kokia nereali kova. Numeris 6 lenkia numerį 3. 300 metrų iki finišo. Dar negalima daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 3. Taigi pirmą vietą laimi numeris 3. Antra vieta atitenka numeriui 4. Trečią vietą laimi numeris 5. Stulbinančiai gražus finišas, vaiginančios lenktynės. Žirgai vis dar dega lenktynių įkarščių, o jūs jau turbūt skaičiuojate savo laimėtus pinigus. Tapk laimėtoju, pirk biletą ir dalyvauk kitose varžybose.